kalbėti mikrofonas bus, tai gerai, tada nekalbėsiu, paskaitysiu. Rūpestį turim jau nuo seniai, tai susiję ne tik su viršutiniu užupio dalimi, tai susiję ir su apatiniu užupio dalimi. Keičiasi ne tik pastatai, keičiasi gyvenimo būdas. Dėl intensyvumo, dėl srautų, dėl tranzito linijų. Ir taip su tranzitu dabar jau nebesusitvarkom. Kas bus po to? Ar kas nors apie tai galvoja? Ar ką nors jau? Ar tiesiog grupė parduoti tuos pastatus ir viskas? Mes kalbam apie visų. Mes kalbam apie detalės. Detalės yra būsimos dalis. Manau, kad tai. Kadangi Reda pakalbėjo, kadangi Vytaras pakalbėjo, aš paskaitysiu. 19 metų, kiek gyvoja Užupio Respublikos idėja, mokėmės būti neprotingi, neturtingi, nelaimingi, mokėmės būti drauge. Kad įmanomas būtų bendrabūvis, kad atsirastų galimybė susikalbėti, tapo reikalingos normos, kalbos, kultūros, teisingumo, kurios remtasi suvoktomis vertybėmis. Mėginomas atpažinti, įvardinti šį pasaulį, sukurti vėliavas, kalendorių, žemėlapį, tai išstatyti riboženklius, į kurios remtųsi begalybė. Sukurti mažą kosmosą, tikėti atvirumu, kaip dangaus dovana. Užupio piliečių gali būti žmogus gyvenimu. Ir Tokijuje, ir Balbieriškyje, ir Niujorke. Tai reikia mylėti šį vietą. Tai reikia už ją atsakyti. Taip, statėme ne pastatus, statėme namus. Tai visai skirtingi dalykai. Taigi, neremontavome, rekonstravome, negriovėme, o revitalizavome. Tai yra gaidinome šią apleistą erdvę, šią ulicą smėlį. Tikėjome, kad tik kūryba gali įveikti mirtį. Gaidinome savivoką, savivertę, santykius. Todėl ir esame drauge. Jei namuose atsiranda žodis svetimas, tai jau nebe namai. Tikėjome, jei elgsimės nuosekliai, Užupis pasikeis ir fiziškai. Mano galva, tikslas būties kokybė, o ne buvimo iliuzija. Ne vienus metus pradirbau kine, todėl daugiau ar mažiau išmanau, kas yra butaforo menas. Jie būtini, kai būtina blokiniam namui pritaisyti čertų, kepurę, asfaltą vienai nakčiai užpilti smėlį ir iš fragmentų sudaryti pilnaties visumą, viziją. Tai man teko patirti ir padedant kurti pasaulinio garso kino meistrui Werneriui Herzogui filmą Nenugalimasis, taip pat Užupyje. Prezidentė, ar man padėsi? Jis manęs klausdavo, keldamas ant taburetės ir duodamas ruporą į rankas, kad valdyčiau masuotės srautus. Okei, maestro, sakydavau. Deja, filmą lydėjo žanro rūpestis. Komedijai arba tragedijai, kaip teigia Aristotelis, būtinas situacijos neadekvatumas, kad veiksmo peripetijos keltų juoką arba užuojautą. To šiam filmui trūko. Matau, kad dramaturgiškai tobulai neadekvatu būtų 21 amžiuje Vilniuje sukurti naują senamiesčio kvartalą. Pabrėžiu, naują senamiesčio kvartalą, kurio kitą dieną butaforai nebeišrinks. Kad ir vėl viskas būtų tvarkoje, kad istorinė Vilniaus raida neuždustų masuotės blaškymosi trintyje. Nežinau, tai komedija ar tragedija. Mažoje Vilniaus vagos padovanotoje salelėje įkurti grandiozinį Holivudą. Šties, neadekvatu. Šventa Giraitė, gal ir tikra. Nors kaip prisimenu, projekte lyg ir buvo siūloma kraštovaizdį papildyti MKČ laidotuvių ciklu Kipariso taku. Vakarop keliuose į Magustų miesto kvartalus susidaro galingos spūstys. Jeigu nebejot, galite pasitikrinti. Pirmtakai apie tai turėjo galvoti anksčiau, o kad tai sako naujoji miesto valdžia. Kaip įvardinti Užupio
plėtros dramą. Pagrindinis konfliktas, kaip visuomet, įsisuko tarp idėjos ir pinigų. Idealumo ir materialumo sankirtoje susidarė vertybinė painiava. Namai, turgavietė ir šventovė pateko po vienu stogu. Tai tas pats, kas apsigyventi vitrinomis spindinčiame supermarkete, sakralizuotoje vartotojiškumo erdvėje. Ar įsikurti Disneylandą, šypsotis privaloma peliuko Mikio šypsena ir kartoti: aš esu laimingas, aš labai laimingas. Klausimas: kultūra gimdo komfortą ar komfortas kultūros? Mama sakydavo: sotus aukštis negėda. Gamta nepripažįsta perteklių. Mano galva, suvaryti gamtos gaivalus, geismą, stogą, gadumą į pasąmonę, nieko nekaltų būsto pirkėjų sielą, o ne konstruktyviai, kultūros priemonių, profesinių įgūdžių pagalba spręsti situacijų užprogramuotas problemas, konfliktus, tiesiog nesąžininga. Kai naujakuriai neišvengiamai po kiek laiko prispausti rūpesčių ieškos pagalbos, daktaras jiems pasakys: o kur jūs buvot anksčiau? Tikriausiai šiandien jau girdėjau ne vieną kartą. Nors jie visai nekalti, naujakuriai. Su šia terra incognita, jam dar nauja erdvė, jie susidūrė pirmą kartą. Už jų pažadėtoje žemę liks atsakingi gundytojai, bei patiklus nenuovokus čiabuviai, vietinės bendruomenės gyventojai, nepajėgia įvertinti ar įtakoti bręstančių situacijų. Atsakomybė prieš ir po skiriasi savo vaisiais. Ar galima sugriauti užupį jį statant? Nesykį mėginta tai padaryti. Kalbama, kad ketinta sunaikinti Bernardinų kapines ir statyti Žirmūnų bloką. Tačiau išgelbėjo Gelėda Dzeržinskaja, mirusi 1896 metais. Išgelbėjo ne tas faktas, kad čia palaidotas Čechavičius, Fleri, kad čia ilsisi sukilėlių palaikai, o tai, kad čia palaidota Felikso Edmundovičiaus mama. Nepervažiavo traktoriais ir volais, o galėjo, o tikriausiai norėjo, neišdrys. Seniausios Vilniaus priemiestis, prie svarbiausio LDK, o vėliau dviejų tautų Respublikos kelio, dėl kurio netekimo verkė Žygimantas Augustas, traktų, kuriuo pergalingai įveikęs rytų kaimynus grįžo Stepanas Batoras, o po to palaidavo savo laisvamanį Karvedį Bekešą, ne šventintoje, o šventoje vietoje ant Vilniaus kranto. Būtent šiuo keliu gamtovaizdžio šaukiami, savo dvasios paskatinti filomatai Adomas Mickevičius ir Tomas Zanas traukė į Berlyną. Užupio erdvė, dangaus kryžkelė, tarp mito ir istorijos labai trapi, kaip išardytos